Didžiausias Lietuvos memorialas. Lietuvoje yra daug vietų skirtų Lietuvos partizanams, ryšininkams, politiniams kaliniams ir tremtiniams. Vienas iš jų – Merkinės kryžių kalnelis, iškilęs čia 1989–1994 metais. Pirmąjį kryžių žuvusiems už laisvę ir nepriklausomą Lietuvą pastatė kunigas Rokas Algimantas Puzonas. Po to pasipylė kryžių dešimtys. Žmonės nešė ir statė juos aplink stadioną, kur slapta iš žvyrduobės sovietų buvo sumesti žuvę ar nukankinti partizanai. Vieta buvo užlyginta pasitelkiant traktorių vikšrus, kad nei pėdsakų, nei atminties neliktų. Dainavos krašte partizanų buvo daugiausia, lyginant net su visa Lietuva. Daugumos kūnai buvo numetami ant miestelio grindinio, vėliau užkasami žvyrduobėse. Dabar Merkinės kryžių kalnelis tai didžiausias memorialas Lietuvoje, kuriame įamžintos per 400 Dzūkijos partizanų atminimą.